Treneri, sveikinu su antrąja iškovota pergalė šiame sezone. Ar likote visko patenkintas savo auklėtinių žaidime? Dar niekada taip nėra buvę. Kad visko būčiau patenkintas, visą laiką matosi. Visą laiką matosi kažkokių tai trūkumų ar klaidelių, ar kaip galima geriau padaryti, kad neblogai gaunasi. Taip, kad... Aišku, džiaugiuosi pergalė. Po kelių nesėkmingų rungtynių komandos legionieriai pademonstravo kiek geresnį žaidimą. Ar laukite ir solidesnį jų pasirodymą toliau? Tai ir jūs, ir žiūrovai turi suprasti, kad mes nesėdėm čia rankų susidėję. Kažką tai darom. Ar pralaimim, ar laimim, darom. Tai ir jie daro pažangą. Treneri, puikia atmosfera rungtynėse. Ar taip pat šis faktorius prisidėjo prie pergalių? Ir ką galite pasakyti apie šiandien kūrimo šventę? Nu, aš manau, kad mūsų klubo prezidentui Žydrūnui Urbonui tai šiokia tokia dovanėlė. Aišku, jis tikėjosi pergalės, bet kaip be būtų keista, jis labiausiai džiaugiasi, kad neįmetė 100 vyrai. Gal čia buvo susitarę su Urbučiu, man reikės dar pažiūrėti įrašą, nes specialiai prametė, nes yra tokia tradicija, jeigu įmeta 100, tai treneriai perka picas. Žiūrėj, tai jisai sako, oi, man šiandien dvigubo šventė ir dovanų gavau, ir pergalė yra, ir picą nereikia pirkti.